Pirmadienį, trečiadienį, penktadienį nuo 9 joju. Po to važiuoju baseiną plaukti iš karto. O po pietų nuo 4 valandų bėgu ir tada pamokėlę fechtavimą. Antradienį, ketvirtadienį nuo 6 ryto plaukiam. Tada važiuoju į maniežą arba čia prie baseino pagal orą laser runo rungtis. Vakare fechtuojam, kovas būna fechtavimą. Ai, dar pirmąjį, trečiąjį, penktadienį bendro fizinis dar būna vakare. Ir šeštadienį tai šaudom, bėgam ir fechtuojam. Ryte viską. Mano istorija prasidėjo tai, kad mama matė, jog nebūsiu moksluose galbūt labai gabi ir stipri. Ir mama liepė tiesiog atsportuoti. Nesvarbu ką, bet kad nesėdėti namuose ar kieme. Tai tikrai praėjau ir baletą, ir šokius, ir tokių neįprastų sporto šakų, bet niekur netradau savęs. Trečioj klasėj plaukimo trenerė atėjo, pasiūlė lankyti baseiną vaikam. Ir aš grįžus namo mamai, pasakiau, gal baseiną su kojinu pabandysiu. Plaukimą? Jis sako, aš gyvenime, sako, negalvau, kad tu į vandenį, sako, įlipsi. Ir dabar dar šalta. Tu net nenori lipti tą baseiną. Ir tada pradedi galvoti apie savo tikslus. Kam tau to reikia, dėl ko visą tai darai ir 1, 2, 3 ir šokia. Tiesiog nėra kitos išeidės, nėra žingsnio atgal. Atsimenu tik pirmą šuolį per kliūtį ir tai buvo pakankamai anksti. Tikrai nejojau, aš maksimum pusmetį tik tai jojau, kur kiti apie metus laiko mokinasi sėdėti ir jiem tik po metų laiko kokį duoda. Pirmą tą šuolį, o pas mane buvo jis ir ne žemas tas šuolis. Nu, treneris tiesiog toks pas mus buvo pasakė. Ir tu patikėdavai tuo ir darydavai stačią galvą pasinėręs. Aišku, tie kritimai, kiekvienas kritimas būna baisus tuo metu. Nes nežinai, kas, kai nukrenti ir tada galvoja, ar tu visas galūnės gali judinti, ar viskas tvarkoj. Nu, ta tokie kelių sekundžių ta būna baimė. Esu turėjusi vieną šuolį ir kritom, žirgas kluptelėjo ir jisai vertėsi vieną pusę, aš į kitą pusę, tai tikrai skaudėjo ir atsiguliau ir guliau ir galvojo, ar aš galiu bent pasijudinti ar ne, nes skausmas tiesiog tikrai laužė. Bet atsikėliau, tam momentui tą dieną tikrai skaudėjo, bet sakau toks viskas laimingai, bet tokių kažkokių labai baisių gal ne. Negaliu pasakyti, kad bėgu visada išsišiepus ir kad man tai yra kažkoks malonumas. Treniruotėse tai aš to malonumą mažai jaučiu. Ir ypač jeigu būna ilga distancija, man jau 12 km yra ta riba, kur aš nenorėčiau 13 prabėgti. Ir negalėčiau būti bėgikė, neturiu tos svajonės, kaip kiti pas mus dauguma vaikų turi prabėgti maratoną kažkada gyvenime, ar prabėgti pusmaratonį, pas mane nėra šitos svajonės tikrai ir aš labai abejoju, ir jinai bus pas mane įtraukta kažkada gyvenime. Esu daugiausiai 15 prabėgus ir net nenoriu prisiminti. Tikrai, skauda visur, kankinuosi. Nėra malonumo. Tas malonumas, euforija galbūt ateina, kai finišuoju. Tai varžybose lygiai tas pats irgi. Tai yra kankinė, bėgi, save keiki, dėl ko, kam visą tai su savim diskutuoji, tai aš labai džiaugiuosi, kad aš diskutuoju tik tai 12 minučių, ne 2 valandas su pusė, kaip maratonininkai, tai sakau, tai galbūt atrodo iš šono, kad wow, labai faina, Gintariai čia viskas patinka, bet ta rungtis, sakau, patinka, kada prabėgi, tu matai rezultatą, kad tu padarėjai viską, ką galėjai, ką išmokai. Bet kada vyksta tas pats procesas, tai nėra jisai labai malonus. Nu, pirmas dalykas, moterim visada sunku dirbti. Bet šiaip, darbšti labai. Darbšti kovinga ir užsispyrus. Manau, to, ko reikia penkiakovei. Kuo mažiau laiko turi, to daugiau padarai. Tai tokie va, vaikai pradeda nuo mažumės jau mokinti. Labai norėčiau, kad būtų populiaresnė, bet galbūt dėl to, kad nežaidimas. Nežaidiminis sportas, tiksliau. Nuo 6 ryto, va kaip dabar bus, tik tais dar vakare fechtavimas bus prie aparatų.
pirmas žodis tai ramybė. Įbėgu, iškvepiu ir tiesiog kažkur užsidarai savy. Nieko nematai aplinkai, toks, kaip pasakyt, kaip savo, kaip kokone kokiam. Užsidarai tiesiog tu, vienas čia, nieko aplinkui nėra, net iš tikrųjų net negirdžiu nieko. Nes, tarkim, tikrai iš tribūnų ir treneriai kiti rėkia savo sportininkam ir kažkas išbėga, kažkas švilpia greičiau, nieko negirdžiu visiškai. Na, čia toks galbūt irgi mentalinis darbas su savim. Čia apskritai šaudimas, tai irgi labai daug įtakos turi, ne kiek fizinis tas darbas su tuo pačiu ginklu, tu gali šaudyti kiekvieną dieną ir, nu, ir gali per 10 metų niekada ir nebūt geras šaulys. Bet yra mentalinės treniruotės, mintysi, užsimerki, šaudai. Netgi esu skaičius, kažkoks buvo tyrimas darytas, kur mergina ar tai mėnesį ar du, niekada gyvenime prie pianino nesėdėjus, klavišų net nelietus, mintysi mokinosi tam tikrą melodiją groti ir ne paskui pirmų kartų prisėdus sugrojo. Tai tiesiog vat tas galbūt veikia. Turi išjausti, matyti, užuosti, jeigu sugebi. Šitie dalykai tikrai labai veikia. Čia tikrai galima bus pavadinti penkiakovės vergai. Jo. Nes, sakai, jau kaip į vergovę čia mes visi. Tai kinukas. Kada lazeris visą pataiko į šitą juodą, tada jisai užsidega žalia lemputė. Gali pasidaryti, kad būtų ir į baltą, ir į aštuonetą. Zonas gali plėsti ant šito taikinų. Man labiau patiko ana šaudimas, kai iš kulkudžių kai būdo. Nes ten tokio daugiau jaudulio, ten susikaupimo biškių galbūt daugiau reikia. Ir bėgimas pats visai kitoks. Dabar po 800, o ten 3 kilai buvo, kai pasileidė, tai ir bėgi be sustojimo. Ten ryte atsikėlė visi tokie, kaip, nežinau, kai žemę pardavę, visi vaikščiodavom. Tokie susikaupę, nesiblaškydami, toks būdo varžybinis jaudulys. Nežinodavai, kad pirmas bus šaudimas. O čia, jeigu čia tai turi 7 pataikyti ir užtenka. O ten, jeigu kaip pavyzdys, vieną šauna 10, o kitas 7, tai jau tarp jų bėgime skirtumas bus 39 sekundės. Dėl vieno šūvio. O taip daro 20 šūvių. Tai ten turėjo būti ir maksimali koncentracija. Ir po to pakankamai stiprus bėgimas. O šitas šaudimas, tai tokį šaudimas, bėgimas dabar, bėgimas tiksliau padeda šaudimui, nes jaudulį truputį numuša. Jeigu tu padarei klaidą, tai tu gali kelti ir tau tai kainuoja tik 2-3 sekundės. Pasikrovė panelė, tai kinuko. Jeigu netyčia vienas sugestų. Nes buvo vienai Rusijai, kur pasaulio čempionate. Ir neblogai, man atrodo, 8 ar ten 10 išbėginėjo. Ir užsilengė pistoletas. Visą komplektą iki 1500 gali nusipirti visą su sutikinu. Priklauso nuo firmos. Šitie čekiški yra. Išsisuko šį čia. Šitą patraukiu ir pasikeičiu. Čia realiai prieš varžybėlės kartą pasikeiti ir po to iki sekančių varžybų. Nu, ne kosmosas, bet tik viena iš rungčių. Po to, kai susidėdi, tai ten fektavimas dar koks 1200 pilnas jau taip su visa kipuotė. Čia plaukimo kostiumai ten po 300. O aš nemoku vienos akės primerkti. Vieną moku primerkti šitą. O kai šaudu iš dėsnės rankos, turi šitą būt atvira, šitą uždengta. O aš nemoku. Aš visą šaudyklui kokį randu tenais, už kepurės užsikišu. Fektavimas, aš dar netgi pasakyčiau taip, kad netgi ir koks olimpinis čempionas, jisai dar ne viską moka. Jisai vis dar mokosi. Ir netgi baigė savo sportinę karjerą, tikrai nėra, kad galėtų drąsiai sakyti, viską moku, aš viską žinau ir visada laimiu. Nes tai, sakau, tai yra irgi labai daug psichologija veikia. Čia lygiai taip pat kaip ir bokse. Kai žiūrim, kai išeina į ringą, būna pirmiausia akių kova, žvilgsnio, kurį nugalės, tik pas mus fektavime panašiai. Kada špagom susidaužėm, irgi pirmiausia būna akių kontaktas su varžovais, kuris kurį.
Ir tu matai, ar jisai pasiruošęs, ar jisai šiandien nelabai pasiruošęs. Apskritai galbūt aš pasakysiu, kad nu... Reikia pagaut ir pabandyti atrast tą akimirką, kada tu gali durt tą vieną vienintelį durį. Tai čia vairi yra, manau, sunkiausia ir tam reikia laiko, kad tas akimirką sportininkas pajaustų. Kada ta akimirka yra. Ir ne veltui, kuo daugiau patirties turi sportininkas, to jam lengviau tas akimirkas pajausti. Tai štai jaunimas kartais per anksti išsigąsta, kad nepagauna tą momentą ir panašiai. Tai čia aš manau pagrindinė penkiakovė fektavimo tokia kaip ir myslė, ne myslė, kurią reikia minti. Kai sekasi, tai visada smagu. Smagi ta rungtis būna, kai sekasi. Kai nesiseka, būna tas vienas tokios truputį sunkesnis ir galbūt mažiau su mažesniu noru eini į tą treniruotę. Bet iš esmės tai pakankamai tikrai labai įdomus sportas. Ir galbūt nėra tiek atsibostantis ir varginantis kaip, tarkim, plaukimas. Šaknis karčios, o vaisiai saldus. Tai vis tiek tų šaknų yra daugiau negu tų vaisių. Ir jos, kadangi kartesnės, mes jas labiau ir atsimenam. Tai ir sakau, darbas juodas, jisai niekad, nu, labai retai, kada atneša tą malonumą. Tas malonumas ateina tai jau per vaisius, kada tu varžybose padarai. Ir jeigu tu įvykdai savo užduotį, ir jeigu dar jie įvykdai ne 100%, 110%, nu tai jau tada ten išvis jau prisirpę tie obuoliai būna.